Labą dieną. Nu, dėl BMW automobilio. Kurio? Nu, tai to, kuris skelbimas įdėtas, ar jūs čia labai daug idėja? Apie 200 automobilių turim, žinokit, vietoj. Tai būtų BMW X7. X7? X7 tai yra prabangus visureigis, tai yra naujos kartos visureigis. Tai čia ne čia pataikė gal? 7 mes neturim. Nu, žinokit, vis tiek, nu, tai tada kažkiek avanso duokit man. Sakau, kažkiek tai avanso duokit, nors 5 eurų man už šitą sugaištą laiką, nes aš vis tiek konsultavausi su specialistais ir rengiausi šitam pokalbiui, jūs sakot, juokaujat. Mes tokio automobilio turim ir neturėjom. Gal sumaišė kažkokius skelbimus ar ką? O tai kokių visureigių turite? X5, X3, U7 ir toliau. Kuo 8 neturit? Ne. Tai jūs labiau automobilius varguoliams pardavinėjat. Ką tokio? Sakau, jūsų automobiliai labiau varguoliams. Nu čia kažką jau nesąmonė šnekat, žinokit. Tai aš nežinau, tai vis tiek kažkaip tai padėkit man. Internetas visą gali, žinok. Maldauju jūsų. Alo. Alo. Pizda čia, bet. Pipitakas universalas už 13 gavau, sakau, X. X, blėt, pizda, man kažkaip su tom tačkom tai nebalė, bro.